ir pradėsim savo pristatymą. Taip pat šiandienos mūsų susitikimo metu kartu su mumis yra vystytojo analitikas Tadas. Tai jeigu galbūt aš kažko nesugebėsiu atsakyti jūsų klausimus, tai Tadas padės man atsakyti jūsų klausimus, arba Tadai, jeigu kažką praleisiu, tai tu irgi primink, kad dar kažko nepaminėjau dėl leadership funkcionalumų. Gerai, žinoma. Taip. Tai tikiuosi, kad ekraną matot galim pradėti. Šiuo metu leadership funkcionalumui esam numatę kelis turbūt esminius pokyčius, tai pabandysim pereiti per juos daugiau mažiau nuosekliai. Tai pirmiausia, ką šiuo metu esam suplanavę, iš tokio paprasto vartotojiškos perspektyvos, tai skirtingos leadership būsenos bus atvaizduojamos skirtingomis spalvomis, tam, kad jūs patys žinotumėt iš karto, ar ne, nereikėtų skaityti teksto, intuityviai matytųsi, kurie lyderšiai šiuo metu jau yra užbaigti ir su jais kažkokios korekcijos nėra vykdomos, kurie yra rengiami, koreguojami, vykdomi, suformuoti. Ir, aišku, raudonas spalvais įskirstie lyderšiai, kur vis dar yra reikalingas jūsų patvirtinimas tam, kad tikrai iš karto matytumėt, kad būtent tie lyderšiai dar nėra pabaigti ir juos reikėtų užbaigti. Lygiagrečiai iš tikrųjų su tam tikrais pokyčiais, kurie yra numatyti iš sistemos funkcionalumo perspektyvos, lygiagrečiai yra derinamas ir teisės akto pakeitimas, nes tam tikrais atvejais tiek tam, kad įgyvendintumėm sistemos reikalavimus, reikės pakeisti ir teisės aktą. Tai sekit ir pranešimus apie teisės aktų pakeitimus. Tai pirmiausia, ar ne, paminėjo apie lydrašių būsenų spalvas, kurias matysit priklausomai nuo to, kokia lydrašio būsena. Tada šiek tiek mažesni pokyčiai, bet irgi tikimės, kad pagerins jūsų vartotojų patirtį. Tai atsiras galimybė išsifiltruoti lydrašius pagal atliekos kodą ir filtravimas, tiksliau įvedimas į šį lauką, atfiltruoti duomenis veiks panašių principų, kaip ir vedant susidarimo žurnale atliekos kodą, pradėsit vesti ar atliekos kodą ar pavadinimą, jums įrašų mažės, pasirinksit jums aktualų atliekos kodą ir pagal tai galėsit atsifiltruoti lydrašius. Taip pat, kadangi pagal teisės aktų reikalavimus 5 metus turėtų būti saugomi lydrašių duomenis, tai tam tikrus lydrašius mes jau pradėsim archyvuoti tiems, kuriems jau sukanka terminas, o atšauktų lydrašių iš tikrųjų jūs sistemoje taip jau paprastai nebematysit, jie jums nesimaišys, galėsit pasirinkti, kad matyti arba tik atšauktus lydrašius, arba visą kitą informaciją. Tai tiek trumpai būtent su tuo mūsų pagrindiniu pirmuoju langu, kuris yra skirtas tiesiog atsifiltravimui, pasižiūrėjimui visų mūsų duomenų. Pakartosiu, kad labai prašau išsijungti mikrofonus dalyvių ir kameras. Taip, tuomet rengiant lydraštį, dabar jau iš karto, aišku, galit pamatyti, kad atsiranda naujas lydraščio tipas, jis būtent yra skirtas atliekų darytojams ir tvarkytojams bendrai. Jeigu perduodat atliekas alternatyviais būdais, pavyzdžiui, vamzdynais, konvejeriu, o galbūt turit mobilų atliekų tvarkymo įrenginį, kuriuo naudojatės, tai būtent šiuo lydraščio tipu nauju galėsit naudotis perduodant savo atliekas. Ir kaip šiuo metu tariamės teisės akte, toks lydraštis turės būti formuojamas kartą per savaitę už per tą savaitę perduotas atliekas. Tai vadinasi, lydraščius formuoti reikės ne kasdien, o kartą per savaitę, jeigu būtent naudojatės konvejeriais, vamzdynais arba kažkokiais kitais alternatyviais būdais, perduoti atliekoms, bet būtent ne pačiu transportu. Taip, rengiant lydraštį, būtent irgi turėjot pastebėti, tuoj grįžtu atgal, kad užfiksuočiau patį momentą,
Kai pasirenkam rengti lydraštį, pasirenkam konkretų lydraštį, bent jau anksčiau sistema jūs nukreipdavo į kitą papildomą langą, kur turėdavot pasirinkti dar kartą, kad tikrai rengiate lydraštį, tai dabar šitas žingsnis jau bus praleidžiamas, jūs iš karto nukreips į lydraščio formavimo langą, kuriame galėsit išsaugoti, suformuoti lydraščio duomenis ir atlikti visas vedamų procedūras toliau. Taip, tuomet prieš formuojant lydraštį, kai jis yra rengiamas, kažkokių esminių pokyčių čia nėra. Viskas bus taip, kaip iki šiol buvo. Taip, jeigu jau formuosim lydraštį ir būsim suformavę, tai turėsim naują patikslinimą iš tikrųjų, ko iki šiol negalėjote padaryti. Tai suformuotame lydraštyje, bet dar nevykdant vežimo, galėsite ištrinti jums netyčia arba nebeaktualias atliekas, netyčia įvestas arba nebeaktualias. Taip pat galėsit pridėti naujas atliekas, kurių nebuvo įtraukę į lydraštį. Taip manom, kad bus išvengta pasikartojančių klaidų, kuomet lydraščiai yra atšaukiami, formuojami iš naujo, tada nepavyksta išlaikyti terminų. Dėl lydraščių suformavimo ir paleidimo, todėl būtent šitoj vietoj dabar jūs turėsit galimybę jau suformuotame lydraštyje pakoreguoti atliekų kodus ir juos pašalinti, jeigu netyčia nutiktų taip, kad esat pridėję kažką naujo. Ir tuomet galėsit vykdyti vežimą. Toliau bendroji informacija ir tarpininkų dalis nesikeičia. Tai keičiasi būtent tik tai šita dalis. Jeigu pasirinksit, kad sverite atliekas arba įrašinėsit atliekų kiekį, tai dar papildomai prie perdavimo matysit atliekų likutį sistemoje matomą tuo metu, kai planuojat perduoti savo atliekas. Tai. Keliaujam toliau. Jeigu kopijuosit lydraštį, bus lygiai tos pačios funkcijos, niekas nesikeičia. Rengiam, patvirtinam, formuojam ir tuomet vėlgi vykdom vežimą. Galim koreguoti perdodamų atliekų skiltį, net jeigu lydraštis jau suformuotas. Taip. Tuomet, jeigu turim užbaigtą atliekų perdavimo lydraštį, esam susiplanavę ir galimybę koreguoti lydraščio duomenis, bet korekcijas bus galima atlikti tik su perduotų atliekų kiekiu. Tai reiškia, jog jeigu turit atlieką, apskritai, buvot pasitvirtinę lydraštį, lydraščio būsena jau yra užbaigtas vežimas, jokių veiksmų iki šiol su tokiu lydraščiu negalėjot atlikti, tai dabar galėsite pakoreguoti atliekų kiekį, tačiau atliekų kodo korekcijos nebus galimos. Kol kas toks sprendimas yra priimtas įvertinus, kad daugiausiai klaidų atsiranda būtent dėl neteisingo kiekio suvedimo. Ir atliekų kodo klaidingas nustatymas pasitaiko šiek tiek rečiau, bet to departamentui būtų daug sudėtingiau atlikti patikrinimus, jeigu mes leistumėm bent jau šiame etape koreguoti ir atliekų kodus. Jeigu nutiktų taip, kad per klaidą įtraukėt kažkokį atliekos kodą ir pasitvirtinot vis tik tos atliekos svorį, tai koreguojant duomenis ties perduotų kiekiu galėsit nurodyti vertę nulis ir taip bus užfiksuota, kad vis dėlto ta atlieka nebuvo perduota. Tai būtent toks sprendimas galėtų būti taikomas, jeigu vis dėlto pasirinkot neteisingą atliekos kodą. Tai korekcijai mygtuką matysit, galėsit pakoreguoti duomenis. Iš pirminių į kažkuriuos kitus, patikslinti, sakykim, svorį. Taip, ir korekcijos metu, kai koreguosit savo duomenis, tai jūsų korekcija negalės įvykti be kitos šalies sutikimo. Tai reiškia, jog kai jūs
koreguosite duomenis, jūs būsite lyderšio duomenų koregavimo iniciatorius, tačiau su jūsų pakeistais duomenimis privalės sutikti ir jūsų partneris. Tai korekciją galės atlikti tiek darytojai, tiek tvarkytojai, tačiau kita pusė privalės sutikti su pakoreguotais duomenimis. Taip pat turėjot pastebėti irgi, kad lydraštis toks, kurio duomenys yra koreguojami, turės savo atskirą būseną, tai koreguojamas vežimas arba užbaigtas vežimas po korekcijos. Užbaigtas vežimas po korekcijos būsena bus tada, kai su jūsų patikslintais duomenimis sutiks ir jūsų partneris, atliekų tvarkytojas arba darytojas. Tai dar kartą pasižiūrim dėl... ir visi jūsų veiksmai iš tikrųjų po korekcijos atsispindės ir lydraščio istorijoje. Ir po to matysis atskiri stulpeliai. Tuo aš tik tai pasižiūrėsiu, kurioje vietoje mes turim. Tai čia virš, galėtumėt paeiti, yra užbaigtas po korekcijos. Viršui. Taip, koreguojamas ir užbaigtas po korekcijos. Taip, čia. Aš buvote gerai nuėjusi ir ten vieną į viršų paeisite ir dabar jo paspausite. Čia būsenas. Tai matysis ir visos jūsų būsenos, atliktos korekcijos. Ir jeigu atliksit korekciją ties kažkokiu atliekos kodu būtent svoriui, tai į būsenų istoriją taip pat įsirašys informaciją apie tai, kokios atliekos kodas buvo pakoreguotas. Taip pat prie galutinių kiekių matysit irgi dvi skirtingas informacijas. Tai matysis pradiniai kiekiai, kuriuos įrašėt jūs arba kuriuos įrašė atliekų tvarkytojas, tai yra įrašė arba atliekų darytojas arba atliekų tvarkytojas arba abu. Bus papildomai naujas stulpelis, gautas kiekis, kuriame jau matysit atnaujintus kiekius po korekcijos. Jeigu lydraštyje bus daugiau negu vienas atliekos kodas, galėsit pakoreguoti atliekų kiekį visuose. Jeigu korekcijos nedarysit, tai tada tiesiog reikės perkelti tą patį kiekį, kuris pasikartoja. Ir jo korekcijos nedarot, ir tie galutiniai kiekiai matysis tie patys. Tai vadinasi, ir pradinis, ir atnaujintas kiekis vis dėlto sutaps. Ir būtent ta pati informacija matysis ir lydraščio būsenų istorijoje, kuri yra prieinama išorės vartotojams. Taip, tada keliaujam toliau prie... Taip, dabar apie alternatyvų būdą. Jo, norėjau pasakyti, kad galite pradėti nuo lydraščio ir tada pasirinkti iš ten būseną ir tada atidarys tinkamą langą. Tai galime eiti ir taip. Rengsim irgi, nebus to tarpinio žingsnio, nurodom laikotarpį už kokį, perduodam savo atliekas, kaip ir minėjau, teisės akte bus įteisinta nuostata, kad turi būti atliekų perdavimai vykdomi nerečiau kaip kartą per savaitę, tai yra tokie lydraščiai formuojami nerečiau kaip kartą per savaitę, vadinasi, laikotarpis irgi turės būti 7 dienų arba 5 darbo dienos. Tai turėsit pasirinkti laikotarpį, už kokį perduodam savo atliekas ir kokiam atliekų tvarkytojui arba galbūt į savo veiklavietę. Vėlgi nurodyti atitinkamas atliekas. Realiai visos kitos funkcijos bus identiškos
Tiesiog pas jūs reikės nurodyti laikotarpį, o ne konkrečią perdavimo dieną. Kada jau suformuosit lydraštį, tai perdavimo datą, tai yra lydraščio paleidimo datą, jūs vis tiek turėsit nurodyti, kada paleidot lydraštį. Atlikas lygiai taip pat galėsit koreguoti, jeigu netyčia jos pasikeitė nuo to, ką suformavot, pridėti naujas, pašalinti. Ir galėsit vykdyti vežimą. Taip. Tie patys funkcionalumai, iš tikrųjų nekartosiu, atsikartos ir pas atliekų tvarkytojus, ta prasme, tiek iš atliekų tvarkytojo, tiek iš atliekų darytojo pusės, bus galima naudotis tais pačiais funkcionalumais. Taip. Tadai, ar iš išorės vartotojų dar ką nors pamiršau, bet ar man atrodo, kad daugiau mažiau viską pristačiau? Dar vienas dalykas, kai yra formuojamas naujo tipo lydraštis, kad negalima nurodyti tarpininko. Net tarpininko ten pačioje pačioje bendros informacijos. Tai tarpininko dalies ten nėra, bet mums reikėtų iš tikrųjų dabar įsivertinti ir išgirsti jūsų nuomonę, kaip dažnai perduodant alternatyviais būdais, pavyzdžiui, vamzdynais, jūs iš tikrųjų susidurėt su tarpininkavimu. Tai turbūt galim pradėti diskusiją dėl pristatyto pokyčio ir jūsų pastebėjimų, pastabų, galbūt kažką reikėtų padaryti kitaip, patogiau ir mes tada turėtumėm tai irgi įvertinti. Čia tai buvo keletas. Bet, ačiū Aleksandrai. Taip, Dovilės klausimas, ar yra numatyta funkcija, jeigu lydraštį formuoja atliekų tvarkytojas, kaip atliekų turėtojui, kuris neveda apskaitos, kad atliekų turėtojas ar veda apskaitą ar neveda, įvedus įmonę lydraštį koreguoti atliekų turėtojo statusą, jei atliekų turėtojas visgi veda apskaitą. Tokios funkcijos iš tikrųjų nebuvom numatę, bet sakyčiau, Dovilė, kad ganėtinai gera pastaba, nes tikrai pasitaiko atveju, kuomet tvarkytojai dar ne visada žino, kada įmonės veda ar neveda apskaitą. Ir galbūt mes galėtumėm sudaryti galimybę pakoreguoti duomenis, pakeisti lydraščio tipą iš vieno į kitą. Tuoj dar ir užsirašau. Iš tikrųjų, tam dar reikėtų departamento nuomonės. Lyg ir mačiau, kad kažkas iš departamento yra prisijungę. Sveiki. Labas, Monika. Komentaras iš mano pusės gal būtų, kad tikrai reikalingas dalykas, nes mes patys dažnai susidurime su klausimais iš atliekų tvarkytojų, kurie nori formuoti, pavyzdžiui, lydraštį iš nevedančio apskaitos, po to paaiškėja, kad jis visgi veda apskaitą, tada atsiranda tokia sumaištis, tada tas, kuris veda apskaitą, kaip ir lieka be to lydraščio. Ir panašiai, jam tada reikia tas atliekas kažkaip vėl kitaip nusirašyti. Tai šitoje vietoje, nežinau, jeigu kolegos esantys čia su manim sutinka, su mano nuomone, sakyčiau, kad toks pakeitimas tikrai būtų naudingas. Taip, tai pasižymiu šitą, kad tikrai galėtumėm pagalvoti apie gyvendinimą dėl būtent lydraščio tipo pakeitimo. Ar numatyti atšaukiant lydraštį, ar gražinant po korekcijos, nurodyti kažkokią tai priežastį, labai reikalinga atsekant, kodėl tai buvo daroma. Iš tikrųjų, šito žingsnio nebuvom pasiplanavę, nes kaip tik atrodo, jog kiekvienas papildomas laukas padaro vartotojams papildomo darbo. Bet jeigu vis dėlto manot, kad papildomai reikėtų nurodyti priežastį, tai manau, kad galėtumėm įtraukti ir šitą lauką būtent dėl to, dėl ko klausimą, dėl ko yra atliekama korekcija.
Manau, kad ir departamentui irgi patikrinimo metu būtų šiek tiek aiškiau. Tikrai taip. Tai pasižymiu ir šitą. Taip, dėl lyderių būsenų istorijos, ar matys tik pati įmonė, ar ir vidiniai naudotojai, ar abu. Šiai dienai būsenų istorija kol kas yra tik tai prieinama išorės vartotojams, tai yra atliekų darytojams ir tvarkytojams. Šiuo metu jau kalbam su aplinkos apsaugos departamentu ir vystytoju, kad šitą būsenų istoriją reikėtų perkelti ir vidiniams vartotojams sistemos. Tai vadinasi, kad tą būsenų istoriją matytų tiek aplinkos apsaugos departamento pareigūnai, tiek aplinkos apsaugos agentūros ir visi, kas gali prisijungti prie vidinio sistemos portalo. Tačiau pakoreguotą atliekų kiekį matys tiek išorės vartotojai, tiek vidiniai vartotojai. Tai pakoreguotus duomenis, tiek pirminius, tiek pakoreguotus matys abipusės. Tiesiog būsenų istorijos atvaizdavimo šiuo metu dar pas vidinius vartotojus nėra. Bet kaip ir minėjau, mes jau kalbam apie tai. Ar galima daryti, kad suformavus lydraštį būtų galima koreguoti planuojamo perdavimo datą? Taip, dėl planavimo šita pastaba, sakyčiau, kad irgi iš jūsų pusės tikrai gera dėl perdavimo datos, bet mums reikėtų pasišnekėti tada ir įsivertinti, kad pakeitus perdavimo datą, jeigu jūs esat atliekų tvarkytojas, tai pas jūs automatiškai turės nusikelti ir atliekų perdavimo terminas. Būtent tai, kad lydraštis būtų suformuotas ne vėliau kaip vieną darbo dieną prieš atliekų atidavimą. Tai šitą pasižymiu, tikrai pasitarsim su vystytoju, kiek tai realu galbūt mums patiems įvertinti tą terminą ir jį perkelti automatiškai, bet pastebėjimas tikrai labai geras. Ar bus galimybė ištraukti lydraščius suvestinę už tam tikrą laikotarpį, eksportuojant suvestinę Excel formatu, kad suvestinė matytų lydraščių duomenis, kodai ir atliekų kiekį? Kol kas šitame etape eksporto duomenų tadai mes lyg ir nebuvom nusimatę, nors man atrodo prie bendro mūsų eksporto poreikio jis yra numatytas. Taip, tai su šito pakeitimo tai tikriausiai neteis, bet vėliau turėtų, man atrodo, irgi. Taip, tai šitame etape nesam susiplanavę, bet su laiku tikrai atsiras ir galimybė eksportuoti duomenis lydraščių į Excel formatą. Jeigu esat atliekų darytojai, tai lydraščių duomenis galite išsieksportuoti iš tos naujos skilties, kuri atsirado atliekų darytojų žurnale. Pas atliekų tvarkytojus kol kas tokio funkcionalumo nėra, bet tą planuojam peržiūrėti atliekų tvarkytojų funkcionalumą per šiuos metus būtinai. Taip. Taip, kada numatomas dokumento pakeitimas dėl atliekų transportavimo alternatyvių lydraščių kas savaitę? Kristina, gal galit patikslinti, ką turite omeny, kada numatomas? Ar teisė dokumento pakeitimas, ar teisės akto būtent pasikeitimas dėl šitos naujo tipo, ar kada jūs galėsit atlikti korekcijas pačio lydraščio kokiais atvejais? Taip, kitas klausimas, ką daryti, jei pakuočių atlikos jau išvežtos, o lydraštis dar nesuformuotas, kas turėtų formuoti lydraštį, atliekų darytojas ar tvarkytojas. Teisės aktas labai aiškiai sako, kad lydraštis privalo būti suformuotas ir vykdomas tuo metu, kai yra perdodamas atlikos ir šiuo atveju jūs tiesiog pažeidžia teisės aktų reikalavimus ir tikrai neapsprendžia to, kas turi paleisti vežimą. Techniškai
aš sakyčiau, kad turėtų atliekų darytojas vis tik, nes ir atliekų kodus nustato atliekų darytojai, ne atliekų tvarkytojai, ką mes atiduodam jiems, todėl ir lydraščio formavimo atsakomybė pirmiausia yra pas atliekų darytoją. Ir jeigu darytojas nesugebėjo užtikrinti lydraščio suformavimo ir vykdymo laiku, tai yra darytojo atsakomybė. Ar bus galimybė koreguoti jau koreguotą lydraštį? Taip, tokia galimybė bus. Kalbant apie apskritai duomenų koregavimą, keičiant teisės aktą, dėl galimybės koreguoti lydraščius yra numatyta sąlyga, kad visi lydraščiai gali būti koreguojami einamojo ketvirčio metu, bet ne vėliau kaip 15 dienų po ketvirčio pabaigos, tam, kad lydraščio korekcijos sutaptų su atliekų tvarkytojų ketvirtinėmis suvestinėmis. Tai lydraščius negalėsit kiaurus metus kiekvieno lydraščio koreguoti, bus tam tikri terminai įteisinti teisės aktu ir sudėtos patikros į sistemą, tam, kad jūs nepiknaudžiautumėt tokia lydraščio duomenų korekcijos galimybė. Tai iš principo lydraščio korekcijos ketvirčio eigoje pilnai galimos to ketvirčio lydraščio, pasibaigus ketvirčiui dar turi 15 dienų pasižiūrėti, ar tikrai viskas gerai. Pasibaigus ketvirčiui ir pasibaigus 15 dienų terminui po ketvirčio pabaigos, lydraščio duomenų koreguoti nebebus galima. Dar kalbant apie funkcionalumą, kuris jau prototipe neatsispindi, bet jį būtina paminėti, tai visi buvom darę darbo grupės apklausą dėl lydraščių tvirtinimo. Tai dabar tik tai informuoju, kad yra priimtas susitarimas ir irgi jis turės būti įgyvendintas kartu su šiuo pokyčiu. Tai visi lydraščiai, kurie yra nepatvirtinti per 5 darbo dienas nuo to, kai tvarkytojas įrašo, tai yra gavėjas, įrašo atliekos svorį ir gražina jį atliekų siuntėjui, visi tokie lydraščiai bus po 5 darbo dienų, jos galės patvirtinti atliekų gavėjas. Tai yra užbaigti lydraščio procedūrą, galės ir atliekų gavėjas, ne tik atliekų siuntėjas. Taip tikimės, kad sumažinsim nepatvirtintų lydraščių apimtis ir patiems atliekų tvarkytojams nereikės nuolat skambinti atliekų siuntėjams ir prašyti, kad jie užbaigtų lydraščius ir užbaigtų visą procedūrą. Jeigu nutiks taip, kad vis dėlto ir tvarkytojai per pakankamai didelės darbų apimtis nespės arba nesugebės patvirtinti lydraščių galutinai ir užbaigti procedūros, sistema tą padarys automatiškai pasibaigus mėnesiui. Visi praėjusio mėnesio lydraščiai ar tie, kurie turi būseną, turi būseną įvykdytas vežimas reikalingas siuntėjo patvirtinimas, bus užbaigiami automatiškai. Tai 5 darbo dienos pasitvirtinti lydraščių, jeigu to nepadarot kaip iš atliekų siuntėjo pusės, tokiu atveju gali patvirtinti atliekų gavėjas, jei ir atliekų gavėjas šito nepadaro, tada sistema tą padarys automatiškai. Taip, ar būtų galima padaryti, kad iš anksto būtų galima ne tik suformuoti lydraštį, bet ir vykdyti vežimą? Tikrai ne, kadangi terminas vykdymo yra įteisintas būtent teisės akte, kad privalom lydraštį vykdyti tada, kada yra vykdomas vežimas, būtent tam, kad aplinkos apsaugos departamento pareigūnai, esant poreikiui, galėtų patikrinti, kas yra vežama. Jeigu jūs paleisit lydraštį iš vakaro, mes iš karto užkertam kelią galimybį patikrinti vežamą krovinį, tai yra vežamas atlikas. Tai tokio funkcionalumo tikrai nėra numatyta ir neplanuojami gyvendinti. Taip, teisės akto, taip, tai klausimas buvo Kristinos, kada numatomas dokumento pakeitimas, tai negaliu pasakyti tikslios datos, kada bus pakeistos atliekų tvarkymo taisyklės, bet tikrai stebėkit jau iki sausio pabaigos turėtų būti išeiti teisės akto derinimo forma, tai yra viešam derinimui.
tai sekit visą informaciją ir turėtumėt pamatyti ir atliekų tvarkymo taisyklių pakeitimo projektą. Ir būtent tada matysit ir tą naują punktą dėl alternatyvaus perdavimo būdo lydraščiais. Ar matysis lydraštyje tikslus laikas, kada buvo užbaigtas vežimas, nes iki šiol departamentas nematė laiko, tik užbaigimo datą. Nebuvom įvertinę iš tikrųjų, kad pats laikas yra aktualus, nes visur terminai yra vertinami dienomis, o ne valandomis. Tai čia turbūt yra daugiau klausimas ir diskusija su departamentu, ar jūs matot tokį poreikį, kad būtų fiksuojama ne tik tai procedūros užbaigimo data, bet ir konkretus laikas. Nežinau, ką laikas jums iš tikrųjų parodys, jeigu jis bus vis tiek tą pačią dieną. Tai nežinau, gal departamentas turi kažkokių patikslinimų, kodėl gali būti aktualus ir laikas. Sveiki, tai laikas aktualus ir daugiau tokiais atvejais, kada būna tiesiog, na, galbūt nelegalus kažkoks vežimas, arba jie tikina, kad jau spėjo pasverti atliekas, bet iš tikrųjų, na, ir vairuotojas teigia mums, nu, tuo atveju, kad nebuvo jas pasvertos, o jie įrašo svorį. Na, čia yra daugiau tokiais atvejais, kada ginčtina situacija dėl sverimo, dėl pačių atliekų kiekio. Mes galėsim iš tikrųjų pabandyti įsivertinti tikrai dėl šito ir iš tikrųjų net jeigu kažkurių pastabų nespėtumėm jūsų arba pasiūlymų įgyvendinti šituo etapu, tikrai planuosim ir kitą etapą, kas liečia lydraščių funkcionalumus, tai tokius vat, įvairius pokyčius, ypač smulkesnius, galbūt galėtumėm pridėti prie kito etapo. Kas liečia lydraščius, bet tada dėl laiko fiksavimo irgi pasižymi. Taip, ar bus galimybė eksportuoti lydraščius su vestinė atliekų darytojo nevykdančio atliekų apskaitos? Tai kaip ir minėjau, šituo etapu duomenų eksportas nėra suplanuotas, tačiau ateity bus apskritai, turim atskirą funkcionalumą, atskirą reikalavimą dėl duomenų eksporto iš visos GPAISO sistemos, tai tam tikru etapu lydraščio duomenų eksportas tikrai atsiras. Tik tai dėl apskaitos reikėtų man pasitikslinti, ar mes buvom įsivertinę būtent tą momentą, kad dar pagal lydraščio tipą padaryti atskiras ataskaitas. Tai pasižymiu ir šitą jūsų pastebėjimą. Dėkui. Taip, tuomet, kas bus su tokiais lydraščiais, kurių atliekų tvarkytojas nepatvirtina, tai kaip ir minėjau, pasibaigus mėnesiui, visi tokie lydraščiai bus užbaigiami automatiškai. Jeigu jų būsena yra įvykdytas vežimas, reikalingas siuntėjo patvirtinimas. Tačiau jeigu bus lydraštis tik tai vykdomas ir tvarkytojas nebus įrašęs jokio kiekio, tai faktas, kad mes iš sistemos pusės jokių veiksmų atlikti negalim, tol, kol atliekų tvarkytojas neįrašo atliekos svorio ir nepadaro kito žingsnio lydraštyje. Kaip tada su žurnalu, jei lydraštis bus užbaigtas nesiuntėjo, tai su žurnalais principas išlieka tas pats, automatiškai nusiskaičiuos nuo vieno žurnalo įvestas svoris ir prie kito žurnalo jis prisirašys. Tai todėl ir skatinam jūs iš tikrųjų ir terminai teisiškai nesikeičia, jūs privalot lydraštį, jeigu jis yra patvirtintas jau iš tvarkytojo pusės, jūs šiaip jau nevėliau kaip kitą darbo dieną, kaip atliekų siuntėjas, turėtumėt patvirtinti ir užbaigti visą procedūrą. Kadangi matom, jog siuntėjai dažnai to vis dėlto nepadaro, tai neišvengiamai esam įpareigoti automatizuoti šitą vietą
Ir jeigu jūs kaip atliekų siuntėjas matot, kad svoris lydraštis jau patvirtintas, o sakykime, su svoriu jūs galutiniam variante nesutinkat, tai tada yra lydraščio korekcijos galimybė ketvirčio eigoje. Vadinasi, savo duomenis jūs vis tiek privalėsit žiūrėti ir prižiūrėti. Tai neatleidžia jūsų nuo to, kad galima vesti bet ką ir bet kaip. Kol bus įdėkti pakeitimai, pakuočių atliekų apskaita ir lydraščiai pildomi kaip anksčiau. Pakuočių apskaita visiškai tiesiogiai nėra susijusi su lydraščių dalimi. Savas reikmes, jeigu jūs turit, jeigu fiksuojat atskirai, tai turit fiksuoti ir atliekų susidarymo apskaitos žurnale, jeigu esate mokesčio mokėtojas. Jeigu nusprendėt savų reikmių pakuotę apskaityti kartu su tiekimu į vidaus rinką, tai jums nėra reikalavimo vesti ir atliekų susidarymo apskaitos žurnalo. Ir lydraščiai šitoj vietoj neturi tiesioginės sąsajos tarp pakuočių apskaitos ir lydraščių funkcionalumo. Taip, jei atliekų darytojas nesutvarkė žurnalo ir jo likučiuose yra minusas, ar kiekis patvirtinus lydraščius pasikeis pas atliekų tvarkytoją. Nelabai suprantu klausimo. Jei atliekų darytojas nesutvarkė žurnalo ir minusas. Gal aš galiu pakomentuoti, aš tikriausiai suprantu, apie ką čia eina kalba. Kartais būna taip, kad atliekų darytojai nebūna dar susivedę atliekų, o atvažiuoja, turi atliekas, bet jie dar jų neapsiskaitė žurnale, ten ar kažkokie minusai yra atsiradę iš ankstesnių veiksmų atliktų. Ir tikriausiai čia yra klausimas, kad ar vis tiek įkris perduotas kiekis lydraščių pastvarkytoje, jeigu darytoje apskaitoj nebus dar įvesta, nebuvo dar apskaityta. Bet ir dabar taip veikdavo. Net jeigu aš nesu įvedus susidarime kiekio kaip darytojas, perduodant atliekas, aš irgi galiu nurodyti, kad nesveriu atliekų, tada sistema netikrina, ką perduodu ir kokie mano yra žurnalo likučiai, įskyrus, jeigu turiu neigiamus. Jau prieš tai buvo neigiami, tai aš net nebūsiu galėjęs paleisti tokio lydraščio, o jeigu likučiai nėra neigiami, tada neturiu nuliukų pas save, tiksliau neturiu neigiamų skaičių, lydraščio perdavimo metu pažymiu, kad nesveriu atliekų. Ir kai tvarkytojas įrašo svorį, tai pas darytoje atsiras neigiamas skaičius, o pas tvarkytojo prisiskaičiuoja tas kiekis, kuris buvo įrašytas. Tai ir iki šiol taip veikdavo, čia šita vieta niekas nesikeičia. Tai lydraščio vis tiek nebus galima paleisti, jeigu bus turime neigiami atliekos likučiai. Tai jau net pirminio veiksmo, vykdyti vežimą neišeis. Ar galima nustatyti automatinį suplanuotų lydraščių paleidimą vykdymui, jeigu jis sukurtas iš anksto ir jo vežimas yra suplanuotas pagal grafiką? Mintis, sakyčiau, kad galbūt ir gera dėl automatinio paleidimo, bet šiuo atveju yra klausimas, kiek sistemos vartotojų iš tikrųjų pagal nustatytas ir datas lydraščiuose vykdo vežimus, lyginant su tais, kiek iš tikrųjų vežimų yra praleidžiama ir ar netyčia nenutiks taip, kad sistemoje atsiras daug lydraščių, kuriuos galiausiai reikės atšaukti. Tai aš sakyčiau, kad tai yra labai diskusinis klausimas ir turbūt ne šitame etape turėtų būti vertinamas, nes jau, kadangi derinam ir teisės akto pakeitimą, šiek tiek sudėtingiau būtent su tuo automatiniu paleidimu dabar būtų. Pasižymiu ateičiai, kad būtent reikėtų galbūt padiskutuoti šiuo klausimu, bet sakau, pirmiausia, ką matau, jog tikėtina, jog bus daugiau lydraščių, kurie netitinka vykdymo datos, negu kad faktiškai vyksta. Plius, kaip ir teisės akte yra nustatyta, kad lydraštis turi būti paspausta vykdomas vežimas tada, kai atliekos jau išvažiuoja iš mūsų. Vadinasi, jums neužteks nurodyti datos, jūs turėsit nurodyti ir konkretų laiką, kuomet sistema turės paleisti automatiškai vežimą.
tai klausimas, ar nebus apsunkinta dar labiau tada lyderšių procedūra. Ką reiškia formuoti tarpinę suvestinę? Atsiprašau, žinokit, klausimas ne šito susitikimo tema, todėl neatsakinėsiu jį, tai susijęs su atlikų darytojų apskaita. Galit pasižiūrėti funkcionalumo pristatymą dėl atlikų darytojų, paskelbtas ir ministerijos YouTube kanale, jį rasit naujienose Gapaiso. Taipogi, kaip pasiekti, tai susipažinkit su pristatymu. Nežinau, kur jūs pastebėjot, kad yra bauginimas. Aš tik tai norėjau pasitikslinti, kad ar departamentui yra reikalinga funkcija. Ar bus rūšiavimas lydraščių sąraše? Rūšiavimas koks, pagal ką? Turėtų omeny, kad atskirai pasirinkti pagal abecėlę datą, būseną ar, nežinau, kažkokia tai tvarka? Patikslinsiu, tiesiog, va taip kaip dabar ekrane matome lentelę, ne, sąrašą, tai paprastai visą laiką norisi turėti rūšiavimą pagal bet kurį iš esamų stulpelių. Ačiū. Tai rūšiavimo funkcionalumas yra apskritai bendras visoj sistemoj, todėl tiesiogiai prie pačių lydraščių mes dar kol kas neplanuojam jo įgyvendinti. Būtent šiuo etapu. O kada bendras bus įgyvendinamas? Negaliu atsakyti tikrai, reikėtų žiūrėtis visą projekto planą. Ačiū. Taip. Ką daryti, jeigu atlikų tvarkytas gavo atlikas, bet jau 2 metus neužbaigė vežimo, tai, tai yra daugiau jau tarpusavio santykiai, tikrai galit pateikti skundą ar aplinkos apsaugos departamentui, kad jūsų partneris nevykdo teisės aktų reikalavimų, tai yra neužbaigė vežimo per nustatytus terminus. Tai vėlgi labai daug teisiškai procedūros yra apibrėžtos, kas per kiek laiko turėtų užbaigti vežimą. Jeigu mato tokį piknaudžiavimą, tikrai galite kreiptis ir į aplinkos apsaugos departamentą dėl teisės aktų reikalavimo nesilaikymo. Taip, jei atliekų tvarkytojas galės patvirtinti atliekų gavimą ir sistemoje saugos, kai buvo, kad jei nėra pakankamo atliekų kiekio apskaitoje, tai lydraščio formuoti patvirtinti neleidžia. Patvirtinti lydraštį leidžia, bet naujo jūs lydraščio tikrai nesuformuosit, jeigu pas jūs yra neigiami atliekų likučiai. Būtent tai konkrečiai atliekai. Tai ir dabar, ir ateityje šita vieta nesikeičia. Jeigu pas jūs yra neigiami atliekų likučiai, tai yra buvo patvirtintas lydraštis kažkoks iš tvarkytojo, sakykime, patvirtino lydraštį, nes jūs to nepadarėt. Ir iš jūsų apskaitos nusiskaičiuos tas kiekis, kurį įrašė atliekų tvarkytojas. Sistema matys pas jūs neigiamą atliekų likutį, tai naujo lydraščio jūs net negalėsit pradėti, jūs nesuformuosit naujo. Tiksliau, suformuosit, bet negalėsit vykdyti, nes bus neigiamas atliekos likutis. Tai, kaip ir minėjau, tai ta procedūra automatinio patvirtinimo jūsų neatleis nuo nuseklaus apskaitos vedimo. Tai nebus taip, kad toliau viską formuojat, neigiami likučiai toliau tik didėja. Ne, jeigu turėsit neigiamą likutį, naujo lydraščio jūs negalėsit vykdyti vežimą. Dėl atliekų susidarymo apskaitos vedimo reikėtų kreiptis į atliekų licencijavimo skyriaus specialistus, atsakingus būtent už atliekų susidarymo apskaitos vedimą konsultacijai. Taip pat buvo pernai skelbti mokymai dėl kiekvieno iš sistemos modulių ir tie įrašai taip pat yra paskelbti ministerijos YouTube kanale. Tai tikrai galit pasižiūrėti juos ir susipažinti su tuo, kaip reikia vesti atliekų susidarymo apskaitą žurnale, tuo pačiu ir kalbant apie savas reikmes.
Kada planuojam atnaujinti, įdiegti būtent šiuos pakeitimus į sistemos gamybinę aplinką, tai mūsų diegimo terminai yra tiesiogiai susiję ir su teisės akto pakeitimais. Tai kol nebus pakeistas teisės aktas ir nustatyti terminai būtent teisės akto punktų įsigaliojimui gamybinėje aplinkoje, mes šių pokyčių irgi negalėsim atlikti. Kadangi tokia pirminė ir pirminė vizija ir mintis yra turbūt pirmo ketvirčio pabaiga, antro ketvirčio pradžia, tai čia yra tas optimistinis variantas, bet jeigu taip žiūrint bendrai, tai tikimės, kad per šių metų pirmą pusmetį šitie pokyčiai atsiras ir sistema. Taip. Filtravimas, susidarymo vietų filtravimas, taip, susidarymo vietų filtravimas bus diegiamas į sistemos gamybinę ir testinę aplinką artimiausių metų, kaip antras atliekų susidarymo apskaitos etapas. Tai filtravimo galimybę tikrai turėsim jau artimiausių metų, tai gal gali patikslinti, kada mes esam į testinę aplinką nusimatę šitą pokytį jau diegti. Tai testinę aplinką planuojame kitą savaitę susidėkti, tai tada pasižiūrėsim, galbūt jei nebus daug klaidų, tai kito mėnesio pradžiai. Taip, tai paskelbsim apie tai, kada bus su pokyčiai sudėkti į testinę aplinką ir tikrai sekit naujienas, galėsit susipažinti būtent ir su šituo funkcionalumu. Dėl komunalinių atliekų apskaitos, tai tik patikšinu, kad mišrios komunalinės atliekos, bet visai su atliekų susidarymo apskaita susijusiais klausimais, kaip jie vesti, rekomenduoju kreiptis į atliekų licenzijavimo skyriaus specialistus, kurie yra atsakingi už šią apskaitą ir būtent konsultacijas. Taip. Dėl visų lydraščių, vieno subjekto visų lydraščių nepriklausomai nuo veiklavičių matymo pasižymių, tikrai nebuvom pasiplanavę, labai geras pastebėjimas ir iš tikrųjų esam jau gavę poreikį ne tik tai dėl pačių lydraščių matymo, bet ir bendros apskaitos pasižiūrėjimo per visus padalinius, tiek pasdarytojus, tiek pastvarkytojus, tai pasižymiu ir šitą dėl lydraščių. Ar galima funkcija prie užbaigtas vežimas matyti atliekos kodą ir perduotų atliekų kiekį? Iš tikrųjų, manau, kad pats pokytis sunkiai įgyvendinamas, todėl kad labai išsiplėstų būtent šita kortelė, kurioje yra matomas ir lydraščio būsena, jeigu jūs vienu perdavimu atiduodat daugiau negu vieną atlieką. Sutinku, kad patogu, kai vienu lydraščiu keliauja po vieną, dvi atliekas, bet kai jų yra daug, tai tada šita kortelė labai stipriai išsiplečia. Kadangi atsiras galimybė filtruoti atlieką lydraščius pagal pasirinktą atliekos kodą, tai manau, kad šiek tiek palengvės ir duomenų atsekimas. Taip pat visa informacija apie tai, kokiu lydraščiu, kokios atliekos buvo perduotos, šiuo metu tikrai galit matyti atliekų darytojų apskaitos žurnale naujoje skiltyje lydraščių duomenis. Ten galite pasidaryti ir filtravimą, iš tos vietos galite pasiekti patį lydraštį ir kopijuoti. Dėl prisijungimų ne per valdžios vartus man sunku atsakyti, bet šiuo metu manau, kad sunkiai gyventinamas reikalavimas ir pats poreikis. Ir kitas dalykas, prie visų valstybinių sistemų vis tik jungiamės per valdžios vartus ir nemanau, kad GPAISas turėtų būti išimtis būtent pačio prisijungimo klausimu. Taip, pasižiūriu dar, rankų pakeltų nematau, galbūt kas nors norėtumėt paklausti gyvai, o šiaip jeigu daugiau klausimų neturit, tai
galim tada susitarti, kad dar papildomas pastabas galit turbūt pateikti elektroniniu paštu per iki turbūt, galvoju, Tadai mums tiktų iki kitos savaitės trečiadienio dienos pabaigos dar palaukti pastabų iš klausytojų. Nes kadangi dar išskelbsim įrašą, tai vis tiek gal bus norinčių susipažinti. Tik manau, kad kitas trečiadienis būtų pats tas. Mm-hmm. Taip, tai tada visą informaciją apie įrašo patalpinimą tikrai pasidalinsim ir GAPAIS naujienų skiltyje, kur galėsit pasiekti įrašus. Jūsų pastabos arba kažkokie tai pasiūlymai dar būtent šitai lydrašių skilčiai tikrai yra laukiami. Tik tai paminėsiu, kad ateityje po šitos dalies įgyvendinimo dar planuojam kalbėtis su VMI dėl galimybės tam tikrus duomenis integruoti iš IVAS sistemos į lydrašių skiltį arba daryti priešingai, kad sumažėtų duomenų dubliavimo apimtys. Ir esam pasiplanavę, kad ateityje turbūt reiktų lydraščio mobilios aplikacijos būtent lydraščiams, tam, kad tikrai žinom, kad viskas vyktų, kuo galima tiksliau ir realiu laiku, tai dabar visa mūsų pagrindinė informacija dažniausiai būna telefone. Tai taip pat esam pasiplanavę ir tokį pokytį, bet tikrai ne šito diegimo apimtį. Tarp valstybinių atliekų vežimų pokyčiai ten daugiau buvo tam tikrų klaidų pataisimai ir smulkus pataisimai. Tai kol kas nebuvom pasiplanavę pristatymo pačių pakeitimų, bet galėsim pasitarti su kolegom ir jeigu tik tai kolegos informuos, kad galbūt būtų verta, tai padarysim ir atskirą pristatymą. Popierinį variantą mokymų, būtent šių mokymų, tai žinokit tikrai ne, yra tik tai įrašas, atskirai kažkokia tai dokumentacija šiam pristatymui nėra rengiama. Ir dėl pranešimų, ar būtų galimybė įtraukti konkrečios susidarimo vietos pavadinimą, tai kol kas pranešimų dalies šiuo metu nejudinam. Žinom, kad ten yra didelis barnakas tam tikrų pranešimų, kurie apskritai pranešimų, kurie yra siunčiami išorės vartotojams, mes netgi kol kas neadministruojam. Esam pasiplanavę tokį pokytį būtent ir dėl administravimo, ir dėl pilnai visų pranešimų tekstų ir informacijos persiuntimo. Tai būtent šitą susidarimo vietos pavadinimo įtraukimą pasižymiu, kad nepamirštumėm, kai kalbėsim apie būtent automatinių pranešimų siuntimo tobulinimo dalį. Tai taip. Dar dėl pasiūlymų siuntimo. Taip. Dalinuosi elektroniniu paštu, kuriuo galit siūsti savo pasiūlymus lydraščiams po šio pristatymo, jeigu mato dar kažkokių taip pasiūlymų. Nemažą dalį jūsų pateiktų pastabų aš jau užsirašiau ir dar matau, kad yra Donata kelia ranką, taip sakyk. Aš manau, įrašė nesimato čiato, tai gal elektroninį paštą įgarsink, kad kas peržiūrės įrašą, kad... Elektroninis paštas yra randamas ir aplinkos apsaugos agentūros tinklapyje. Jo, aš dar pridėsiu lygiai grečiai, kad nemaišykim šitie kontaktai dalinamasi tobulinimo klausimais, tikrai ne palaikymo, kai sudėgimai gamybinė, yra mūsų kitos komandos, kurios palaiko ir konsultuoja ir GAPAIS pagalba to pačio, ne? Tai nemaišykim dviejų dalykų.
Įdomu. Agentūros kontaktai, bet kažkodėl kreipia į departamentą. Taip, tai visiems, kas turit klausimų dėl apskaitos vedimo, aplinkos apsaugos agentūros licencijavimo skyriaus darbuotojų kontaktai yra prieinami viešai. Apskaitos klausimais galite kreiptis į juos. O mano elektroninis paštas dėl pasiūlymų lydraščių funkcionalumui irgi yra prieinamas per aplinkos apsaugos agentūros tinklapį giedre.kurmilavičiene@gamta.lt. Tai galit pateikti ir šiuo elektroniniu paštu savo pasiūlymus. O tada kol kas ačiū visiems prisijungusiems, išklausiusiems, pateikusiems savo pastabas. Tikrai šį kartą labai gausiai, tai džiaugiamės, nes matom, kad funkcionalumas tikrai labai aktualus daugeliu sistemos vartotojų. Tai dėkoju Jums ir linkiu tada gražios dienos. Ačiū iki. Dėkui viso. Ačiū viso gero. Ačiū iki. Ačiū. Ačiū viso gero.